Labas. Šiandien aš noriu pakalbėti apie temą, kurią man kaip vyrui neteina natūraliai, tai yra pažeidžiamumas. Ir jokinga pagalvoti, kad tik prieš metus aš nesuvokiau, kodėl yra verta būti pažeidžiamu. Nes aš vertinau save kaip koks aš kietas buvau. Aš vaikystėje patyrau labai daug mėgdžiojimo. Tyčiodavosi iš manęs labai daug. Ir nu, tai buvo man sunkiausias etapas gyvenime. O žiūrant iš ateities į tą, tai aš labai dėkingas, kad tai yra atsitiko. Aš patyriau tokį vieną galą spektrumo, kai, nu, kai matai, kaip gali būti, kai esi duobėje. Ir kai nesi toj duobėje, tu turi su kažko palyginti, tokį atspirties tašką. Ir, nu, nuėjau, pradėjau naują gyvenimą univere, nu, kai palikau savo gimtąją valstiją ir nu, naujus draugus pasidariau ir tokį naują identitetą su savim sukūriau. Ir nebebuvau toks silpnokas tam identitete ir su laiku, su metais atėjo daugiau toks pasitikėjimas savimi iki to, kad mane jau nebeerzina, jeigu iš manęs tyčiojasi, aš išmokau kaip iš savęs juoktis ir, nu, tikrai juokinga ir faina, kai gali iš savęs juoktis, nes tai ir palengvina tuo, kad, nu, kitų žmonių žodžiai nebe skaudina. Ir iš dalies tai buvo mano kietumas, tai tas kietumas ar nepažeidžiamumas pasirodo mūsų gyvenime labai įvairiais būdais. Tai pavyzdžiui, jeigu mes kažkokią identitetą priemam, kažkokią rolę apsimetam, tai jeigu kas nors mėgdžios tą rolę, tai nu, tą rolę mėgdžios, o ne mane. Tai todėl ir lengviau slėpti, kas aš esu. O jeigu esi silpnas ir visiems dalini, kas tu viduje esi, tai gali pavojinga ir būti, nes kiti gali tave nu, lengvai įžeisti. Ir jeigu įsižeisi, tai viduje esi per silpnas atsigauti iš to. O tai dažnai gaunasi, kad mes šitą kažkokį šarvą uždedam ant savęs, kad negalėtų nu, užgauti mus viduje giliau. Ir tai, ką aš nesenai ir išmokau, kad tas pažeidžiamumas ir yra dovana, ir yra būdas, kaip patirti daugiau. Tai pažeidžiamumą galima pamatyti kaip metaforą, kad mes turim šitą odą. Šitą odą šičia ant po apačio šitų marškinių, šitas maikės yra mano oda. Ir jeigu aš nesu pažeidžiamas, tai yra kaip nešuoti kažkokį kietą tinklą, šarvą aplink odos. Tai jeigu kas nors jam atsitikto, kaip nešuoti pirštinės, tai gali pjauti, bet nepasieks to piršto. O būti pažeidžiamu reiškia nuimti tas pirštinės ir galėt patirti, jeigu įsipjauni ar ką. Ir tos pirštinės duoda tą saugumą, bet su pirštinėm
Taip pat kaip su marškiniais, mažiau gali jausti, jeigu kas nors paliečia tave. Ir tai naudinga turėti šarvą, kai bendrauji su ne, galbūt žmonės, kur turi negerus norus, kaip egoistinius žmonės, kurie bando save padidinti. Bet su artimais, kai mes nešiojam šarvus su jais, tai mes sukuriam tokią erdvę tarp abiejų žmonių. Ir ypač būdamas santykiuose, norisi jausti tą bendrą jausmą. Ir tai, ką duoda pažeidžiamumas, yra ta galimybė galėti pajausti. Pajaus, kaip pirštas praeina pro ranką. Ir taip jautru gali būti. Ir pažeidžiamumas santykiuose irgi taip pat, kai mes atsiveriam kitam artimam žmogui, mes ir priimam galimybę, kad gali papjauti, pamušti, bet ir priimam tą galimybę daug gilesnį pasaulį patirti. Ir kas ateina su praktikomis meilės sau ir darbo su savimi, tai yra kaip pastiprinti tai, kas po odos. Ir tai panašiai tai pasidaro toks metaforas, kaip virusas įeina. Jeigu mes silpni ir mes paleidžiam sau būti pažeidžiamos, tai virusas gali įeiti ir tai bus chaosas. Bet jeigu mes stiprūs, pasitikim savimi, tai gali papjaustyti, bet mes taip greit atsigausim arba tas pjovimas gali nieko nepadaryti mums. Tai tikiuosi galbūt bus atgavę kažkokių naujų minčių apie kodėl pažeidžiamumas gali būti reikalingas, ką jis duoda.